Manau, kad kiekvienas, kuris ateina į tokią akciją kaip šita, solidarizuojasi ne tik tai su tų žmonių, kurie yra nužudyti, jų veikla, jų kritika, bet su išpuoliu prieš žiniasklaidą. Ir situacija dabar matyti tampa labai grėsminga, galbūt šiek tiek prisnūdusioje anksčiau Europoje, kuriai tenka visiškai netikėti iššūkiai, nes ar išpolis prieš žiniasklaidą, prieš kritikus, nesvarbu ar tai yra satyrikai, ar tai būtų reporteriai, prieš muziejų darbuotojus, ko gero gali pasiekti ir universiteto auditorijas, dėl to, kad kuris nors profesorius perskaitytų kritišką paskaitą ar išleistų vėl naują knygą. Jeigu mes bijosime, tai neabejotinai žodžio laisvė trauksis. Jeigu mes užsirakinsim dėl kiekvienų tokių atvejų užsigandę, atsisakysim publikacijų, tokia ar kitokia tema, dėl to, kad gali grėsti šitoks pavojus. Mus gali susprogdinti, jeigu mes neskaitysim paskaitų, neparodysim muziejuje kažkokio eksponato, atsisakysim išleisti kokią nors knygą, kaip tik dėl tokios priežasties, tai man atrodo, kad tada žodžio laisvė susitrauks. Manau, kad vienas žodis, kuris kažkada Lietuvoje buvo ištartas, labai teisingas žodis, popiežiaus tarp kitko, Jono Pauliaus II, nebijokite. Tai yra labai svarbus perspėjimas.